Sveiki, brangus mano žiūrovai. Nu, pėdnyčia. Viski kitokia pėdnyčia. Viski visi mes troboj. Ir aš troboj. Niekur neskraidėjau, niekur nevažavau, niekur neplaukiau, nebuvau jokio noro uosti. Ir pas mane tie irgi moteriškė, katroje irgi niekur nevažavo, niekur neskrido, niekur neplaukė, nebuvo jokio noro uosti, buvo labai neturi čieso. Tai mano viešnė, gerbima Asta. Gal buvo genija, labas vakaras, Astulė. Labas vakaras. Labai aš šitų moteriškį pažįstu iš labai seniai, jau daug čieso. Ne labai seniai, bet jį dar labai nesena. Bet aš jų visur matydavau. Va, tik šitie aš jų ir pažįstu. Kad visur matydavau, visur pirmucinė, visose šventėse, visokiuose renginiuose Alytaus miesti. Ir paskui, kai pradėjau skaityti almanachuose tiek miest klubo ir visur, kad jinai... Ir rašo dar. Be visa ko, dar šita moteriškė rašo eilėraščius. Tai tu labai apsidžiaugiau. Sakau, nu tai va, Astulė dar turi čieso, namų karantinas, akšiai pas manin svecius. Ėmė ir atėjo. Tai dar Asta, aš noriu paklausti. Tu nesi mūsų dzūkės, jis atsukė mūsų nedzūkijoje. Aš iš tikrųjų gimus Raseinių rajone. Paskui pirmąją klasę baigiau Gudžiūnuose Kėdainių rajone. O antrą klasę baigiau jau dzūkijoje. A, jau tie tu kaip ir važavo. Jo, Alytaus Ramanausko Vanago gimnazijoje dabartinis pavadinimas, o senas pavadinimas antroji vidurinė mokykla. Ir jau tada pradėjai mūsų dūkijon ir te nebuvai išvažavus gyventi niekur. Tu savo mūsų Alytų nėra apsižaninai. Tai pradžiai gyvenau rajone ilgą laiką, augau rajone iš tikrųjų, nes kaimas ir dabar mano yra iš tikrųjų tikrieji namai. Alytoje čia gyvenu, bet tik gyvenu. Bet tikrieji namai yra ten, kur yra gamta, ten, kur yra pievos, kur yra dangus mėlynas. Tau reikia jo? Man jo labai reikia. Nes aš esu gamtos žmogus, aš jaučiu tą vienybę su gamta ir man to tikrai labai labai reikia. Man tik labai cekavo, kad šiandien šnekėjom ir Astutė sako, nu, kožnas mes kaip norim teptų savo sveikatų stiprinam, drūcinam. Astutė sako, aš bėgioju basa. Pasom kojom, sakau, tai nu, troboj, tai ir aš pavaikščioju basa. Bet kad bėgio, o tu bėgioji basa. Taip, aš kiekvieną rytą atsikeliu, tiesiog nuo to pradedu dieną. Atsikeliu ir bėgu į pušyną, per miškelį. Basa. Būtent basa. Nu, man reikia to kontakto su žeme. Vasarą tai aš jau ten iš viso batų net nesiaunu, kai išvažiuoju į kaimą, ten aš sklypę būnu, tai aš iš viso ten be batų. Bet ir dabar, va, žiemos... O tas bėgiojimas, nu, tu ilgus distancijas bėgi, nu, dėl savi, ar cikat? 50 metrų ar 5 kilometrus? Na, 5 kilometrus teko bėgti kovo 11 bėgime, kaip sakom, už Lietuvą bėgom, kartu ir mokiniai bėgo mano. Oi, gerai, kaip tu turi sveikatos, tai aš nepabėg tau, aš nežinau, aš padūstu, man gal rūkymas pakenkė viso gyvenimo, bet nu tai ku darysi, ko, žinai, kitą sveikatų stiprinam. O tu jau sveikuoliškai gyveni, tai ir mėsukės nevalgai? Ne, aišku, kad nevalgau. Nu kam, man gražiau, kai gyvūnėliai vaikščioja, nu kamgi aš juos dabar valgysiu. Supratau. Kiškutis bėga, įsivaizduokit, nu kaip gražu, ar ne? O dabar suvalgysiu ir neliks to grožio. Bet tu sveika, tau nereikia kitokių patiekalų, tu visku darai iš miltų, iš žolukių, iš... Taip, aš vasarą pati žolelės renku, paskui žiemą aš verdu arbatėlės. Nu ir stengiuosi būti taip, kad aš būčiau sveika. Ir iš tikrųjų pas gydytojus aš nesilankau. Ne, nu mes šitų matom ir vien ne dėl to, kad labai gražiai atrodo mano viešinė, labai liekna, labai visa gražiai. Nei nepasakyta, ne kiek štai moteriškiai metų, bet mes ir nesakysim, visiškai nesakysim. Tik tai jinai drūčia jaunesnė už mani, buvo už tai, kad aš jau tu vadzinu. Bet ne dėl to, į mano kaip draugė, žinokit, mes vis šventėse pasmosikuodavom vieną kitą. Arba jį būna ant scenos, aš apacioj tai pasmosikuojam, arba aš ant scenos jį apacioj tai pasmosikuojam. Tai va, tai viskas gerai su mama vien. Tai dar ties apie tas sveikas gyvensenas. Aš žinau, kad tu ne tik tai, kad sveikas gyvensenas, bet ir tavo biskį biografiją, skaitiau, kad tu ir baigus Kauno medicinos universitete baigiai studijas. Bet tu baigiai kitas studijas, tiesa? Tai buvo paliatyvioji pagalba, tai buvo po diplominės studijos. Mano bakalauro studijos pirmosios, tai buvo Vilniaus pedagoginiam universitete, tai edukologija ir socialinė pedagogika. Magistro studijos taip pat buvo Vilniaus pedagoginėme universitete, dabar, aišku, vadinasi kitaip. Tai buvo socialinis darbas, menų terapija. Na ir paskui po tų magistro studijų aš savanoriavau
paliatyvos pagalbos ir globos įstaigoje tėviškės namai. Tai buvau pirmoji savanorė ir reikėjo tų žinių. Tad tiesiog bandžiau tobulinti savo žinias, savo kvalifikaciją. Kad būčiau išprusus visais klausimais, nes nu, švietimo srities įsilavinimas yra, socialinės srities įsilavinimas yra, nu dabar prireikė ir medicininių žinių šiek tiek. Tai vat visą komplektą norėjau turėti, kas liečia žmogų. Nes kažkaip susitinki su žmonėm ir vat kažkas kažkam ne taip, kažkas negerai, nu gali imti ir jam padėti, kai tu kažką žinai. Bet tu kaip visur tu, aš kaip praskaitėjau apie tave ir internete, kiek yra, tai tu visur kaip savo nori, daugiausiai taip savi nori realizuoti, nu kaip aš pasakau, tu, aš tik tai, kaip perskaitėjau interneto visuose puslapiuose, tai aš taip, vienoniai, nu tien antron, trečion, ketvirton ir gyvūnų globos namuose, ir dar buvo literatų klubas, aišku, čia ir choristė, ir dainavos studijos, ir buvusio Putino dalyvė. Ir aš taip skaitau apie šitų moteriškį ir aš astulė tik noriu paklausti, tai aš tai tik 24 valandas turiu, pas tave gal 44 per visų parų būna, iš kur tu spėjai išsiek visko? Nu, kai kažką nori nuveikti, tai imi ir spėjai, susidėlioji laiką į lentynėles ir viskas kažkaip gaunasi. Tiesiog... Bet nori biskį pamiegi, tu namo grįžti, aš net labai tu vaikus jau turi? Mano vaikučiai jau saugia, aš jau anūkus du turiu daivutę. Super, nu tai tikrai labai gražu. Tai žodžiu, dažnau, kad tu namuose turi labai bėdų dėl laikų, trų reikia prižiūrėti, slaugyti savo mamytį, tiesa? Tai aš nežinau, ar čia pavadinti bėda, ar galbūt gyvenimo iššūkiu. Nes oi, atsiprašau, gyvenimo viskas... iššūkis, tai man atrodo, tai yra gyvenimo iššūkis. Nes per sunkumus, per problemas mes... save patys užgrūdinam ir mes tampam visai kitokiam asmenybėm. Mūsų keičiasi ir gyvenimo požiūris. Kartais į menkiausią problemą žmonės pasižiūri kaip į kažką baisaus. Bet kai tu įgyji kažkokias kuo didesnės problemas, tai tu tų mažyčių pradedi net nebematyti. Ir kai tau pasako, oi, čia problema, sakau, baikit, jūs juokus, kokia čia problema? Aš žinau, kad tavo mamytė irgi rašė. Taip. Ir jinai rašė, visas gyvenimas, ko gero, mama rašė. Ne, visą gyvenimą jį nerašė. Tiesiog ji rašyt pradėjo. Aš įstojau 2002 į literatų klubą Tėkmė. Ir kai pradėjau rašyti poeziją, pradėjau dalyvauti renginiuose. O mamytė įstojo tuo pačiu metu į Liepsnelės klubą. Tai yra neįgaliųjų. Ten jie irgi almanachuose spausdindavosi. Nu ir paskui aš sakau, kadangi tėkmėjai aš ir valdyboj buvau, tai kaipgi neparaginsi savo mamos ateiti į klubą. Ne, nu žinoma, žinoma. Sakau, nu va, ir sakau, leidžiam ir rašom. Tai aišku, jos tas sveikatėlė ne visą laiką būdavo gera, bet nu, su pagalba surinkom ir tekstus ir išleidom jos tris knygas. Tai sakau, va, toks likimas, kad savo knygos nu, niekaip neturiu kada, nors kompiuteryje susirinkusi sparnuotą vaikystę vaikams knygelę. Mylėkime savo pasaulį. Eilėraščių knygos tai eilėraščių, visos. Eilėraščių knygelė. O sparnuotas vaikystė, tai vaikam eilėraščiai? Ar... Taip, vaikam eilėraščiai. Būtent sparnuota vaikystė yra. Aš galiu net ir atsiversti ir paskaityti tą eilėraštį, nes kurio eilėraščių prasideda sparnuota vaikystė. Tu paskaityk, aš dar mamytės radau labai gražų eilėraščiai. Mhm. Mhm. Kai mintys nuklysta atgal į vaikystę, tau noris pavirsti laukų drugeliu, nuskristi į pievą, paglostyti purieną, gyventi svajonėm vaikystės dienų. Sparnuota vaikystė, gal tu pasiklydai, o gal pamiršai jau, kai buvo smagu. Nubėgti pas gėlę, pasekt pasakėlę, be rūpesčių džiaugtis vaikystės ritmu. Sparnuota vaikystė, ar tu dar sugrįši, ar leisi bėgioti su paukščių pulkais? Virš girių plasnoti, su vėjų skrajoti, mosuoti galingais vaikystės sparnais. Gražu labai.
Kiek į lėrą, nu, visą knygutę, bet neišlaista dar tiesa. Jo, ir vat, toks irgi įdomus dalykas, esu sukūrusi savo pirmąją dainą vaikystėje. Dar savo vaikystėje. Taip, dar savo vaikystėje. Nu, ir kaip nekeista, aš ją atsimenu visą. Tik tai, mažukė buvo. Jo, tai vat, aš galėčiau dabar pabandyti padainuoti. Nuostabu. Bet tai atsiminkit, kad tai yra mano vaiko dainelė. Taip. Aš tiesiog, kaip sakiau, gamtos esu žmogus, tai vaikščiodavau po sodą, po pievas ir dainuodavau. Ir nuo pat vaikystės man ta daina, tai buvo tarsi gyvenimo būdas, nes aš, kai klausydavausi radio, tais laikais dar plokštelės būdavo patefonai, zirum, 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 ten visi, žinai. Tai va, visas dainas mintinai mokėjau. Kas kur ką dainavo per radiją, aš visas dainas mintinai mokėjau ir dabar daugumą atsimenu. Taip, bet dabar jau tu dainuoji profesionaliam chore, dainavo studijoje, putine, tai čia jau viskas. Dar padainuok savo vaikystės dainukį. Saulė tu skaiščioji, saulė motinėlė, tu atsiūski žemę savo spindulėlį, tu atsiūski žemę savo spindulėlį. Juk žiema už lango, pučia šaltas vėjas, o aplink vien balta, viskas apledėja, o aplinkai balta, viskas apledėja. Saulė motinėlė mūsų pagailėjo, atsintė į žemę savo spindulėlį, atsintė į žemę savo spindulį. Jau pavasarėlis, tirpsta baltas sniegas, paukščiai ir žvėreliai keliasi iš miego, paukščiai ir žvėreliai keliasi iš miego. Ačiū tau, saulutė, ačiū tau, mieloji, kad pavasarėlį tu mum dovanoji, kad pavasarėlį tu mum dovanoji. Labai gražu. Taip ir matau, kad tokia dramnukė mergaitė laksto baltų šlebukį po pievas, muzikuoja ranko, muzikuoja ir dainuoja. Labai gražu, Stulė. Paskui jau kap didesnė ir mokykloje kūrė eilėraščius, tiesa, jau rašėjai. Taip. Bet į lietuvių kalbą ir literatūrą nenorėjai stoti, nepatiko. Nu, žinokit, aš iš tiesų stojau ten, kur man tėvai liepė. Tais čiesiais kaip buvo. Taip jau buvo. Ir man tėvai pasakė, būsi siuvėja. Aš sverkiau, sakiau, ne, siuvėja, aš tikrai nebūsiu. Bet aš labiau norėjau būti aktorė. Ne, tu visos nes, nu, mano tokia meniška prigimtis, nu, aš tikrai, aš dainuoju, šoku. Man norisi kažką va tokio. Bet tėvai pasakė, būsi siuvėja. Ir mokinais? Ir mokinau, kur aš dingsiu. Ir dar kliaučiaunį nori kiek? Oi, ne, gink tėvę. Bet išmokai, diplomų turi? Turiu aš tą diplomą, tas diplomas kaip stovi, taip ir stovi. Bet dirbau aš gal 15 metų, aišku, su pertraukom, su vaiko auginimo atostogom. Ačiū Dievui, kad aš vaikus turiu, tai man biškė atostogos. Bet netiko tau tas darbas? Ne, man visiškai jisai netiko, dėl to paskui neakivaizdinės studijas pradėjau tada, kai jau vaikai buvo maži. Nu jo, tada pradėjau ieškoti savęs. Taip, tada pradėjau šiek tiek ieškoti savęs ir aš labai myliu žmonės, myliu vaikus. Nu tai tiesiog pasidaviau į tą pedagoginį ir darbą su vaikais, paskui socialinis darbas su žmonėm ir vis labiau artėjau prie to meno, nes jau magistro studijos buvo socialinis darbas, menų terapija.
Menų terapija. Taip, taip. Tai dar ties tu menų terapija, ta prasme, čia tavo visi socialiniai darbai, tai tu esi ir dar tėviškės namų savanoriauja, ar jau ne? Ne, aš jau nebe savanoriauju, aš po to dar savanoriavau Maltos ordinė, po to buvau jaunųjų maltiečių vadovė, bet kai mano mamos liga labai pasunkėjo, 2017 jai buvo diagnozuotas dar prie visų tų ligų Parkinsono ir tų visų klubų sanarių išnirimų ir stuburos lankstelių ten visų kitų, dar buvo diagnozuotas plaučių vėžys ir krešulys. Tai mes turėjom tiesiog sugulėjau. Sulaikė tavo bėgiojimų. Tai truputį sulaikė, iš tikrųjų. Ir, taip turi būti, žinokit. Ir atsiguliau ant čiužinuko prie mamos lovos. Tai tik taip ir išgelbėjau jos gyvybę, nes gydytojai prognozavo nuo mėnesio iki 3, o dabar 3 metai. Tai mes vis tiek, kaip jau bebūtų, mes vis tiek nugalėjom. Žinoma. Labai gražu mamos eilėraštį atsivertus, Vladė. Barinai Tiemečionienė ir labai man patiko jisai. Tai mamos išlaistos yra 3 knygos, aš paskui parodysiu dar štų eilėraštį noriu paskaityti. Tu irgi kokį pasiruošk, bet savo eilėraštį gražu. Aš dar mamytės paskaitysiu. Ieškokim žvaigždelės. Nors žemė po kojom linguotų, į savo įglėbį viliotų, bet jos vyliams nepakluskim. Ką gyvenimas žada, sukluskim. Nors aplinkui siautėtų nelaimės, kelkim taurę pilną laimės, nepabūgę audrų, vėtrų, skriskime keliais žuvėdrų. Nors ir šauktų į kapus, balsas įtūžęs, kraupus, ieškokim žvaigždelės tamsiam debesį, lai skleidžia šviesą duobėtam kelį. Va, visi ieškokim žvaigždelės ir šiandien, ir rytoj, kad ir savo troboj. Tai va, mamytės 3 knygos išlaistos, ko gero ir bibliotekoje yra visur. Taip, bibliotekose yra šitos knygos ir kompiuteryje ir jau išleista viskas. Savo dar neišlaidai, bet visuose almanachuose tiekmės klubo, visuose yra po tavo eilėraščiai. Kokį taip. Dar mums paskaitysiu, kokie atsivertei? Dabar aš tiesiog paskaitysiu apie tai, kas turbūt aktualu šių dienų žmonėm, apie savęs ieškojimus, kad gyvenimas nėra vien tik tai graži viena spalva, gyvenime būna ir nuopolių, ir pakilimų. Tai vat būtent čia irgi prieš daug metų sukurtas mano eilėraštis, būkite kaip saulės. Tu blaškais lyg papusta nendrelė ir bandai surasti tikrą kelią, kas iš tų mažų pilkų takelių. Jei ant jų vien pikdžolis tik želia, tau sunku, eini ir linksta kojos, vien tik dilgėlės aplinkė roja, vien erškėčiai tankus ir spigliuoti, ir toliau nebegali žingsniuoti. Ir jauti, kaip senka tavo jėgos, tu krenti prie tos spigliuotos sienos, o aplink tave vien tamsus krūmai, šaknys tvirtos, nors vidus jau pūna, suklumpi. Nėra jėgų kovoti, tik šaukies visų lyg tave protė. Bet to šauksmo niekas neišgirdo. Nėra vilties, kojas tau pakirto. Bet staiga, tarsi nušvinta saulė, spalvos keičias, tu jau atsigauni. Ir stebies, bandai vėl atsitiesti, tau pavyksta. Nes matai jau šviesą, tu eini, žengi į saulės pusę. Jau žinai tikrai, kad nepražūsi. Ir tie krūmai nebe tokie baisus. Gal kada ant jų žauks ir vaisiai? Kai šviesiau, tu vis drąsiau žingsniuoji, jau eini ir ta šviesa alsuoji. Bet vos išlendi į pačią šviesą, ją ir vėliai kadagiai užtiesi. Vėl krenti, taip skaudžiai gelia širdį, kaip šviesa galėjo tai pradingti. Bet pažvelgęs, vėliai pamatai, ji yra, užgožia ją dygliai. Vėl eini, dabar jau drąsiai, tiesiai, neklumpi. Žinai, šviesa dar šviečia. Vėl jauti po kojom savo jėgą. Supranti, jau ne eini, o bėgi. Vėl džiaugies, švieti kartu su saule. Ir jauti, kaip kūnas atsigauna. Spinduliai per visą žemę driekis, jūs kartu.
nebeužgoščiau niekas. Kviečiu visus, kas nori šviest pasauliui, keliau drauge, širdyse nešti saulę, per žemę nešti šviesą spindulių, kad sumažėtų pikdžolių dygių. Tad sušvitėkim tūkstančių spalvų, kad šiam pasaulyje būtų taip šviesu, kai piktą šaltį šiluma pakeis, bus vėl jauku ir žiedas prasiskleis. Įsiskaityk, čia viskas apie žmonės, juk jų širdyse pikdžolės keroja, o ta šviesa, kur švietė tau per kritus, juk tai žmogus, atnešęs naują rytą. Toksai ilgas ir labai filosofinis toks, sakyčiau, mane kartais vadina ir filosofija. Tai iš tikrųjų šitą eilėraštį aš per filosofijos egzaminą deklamavau. Ir dėstytojas sako, įsitraukiu klausimą apie Nyčę, filosofą. Taip. Ir taip tas Nyčė nugrin sutampa su tuo mano mąstymu. Tai aš jam ir sakau, nu Nyčė kurie eilės ir aš kurie eilės. Nyčė apie gyvenimo prasme ir aš apie gyvenimo prasme sakau, nu ir aš jums paskaitysiu tą eilėraštį, nu tokios stiliaus kaip Nyčės. Nu ir perskaito, tai dėstytojas ir sako, žinai, būčiau aš tau 10 parašęs. Bet rašau 9, nes Nyčė tai ant kelių laikėjai, o aš laikiau užrašus ant kelių. Tai jam taip jau labai patiko šitas eilėraštis ir būtent, kad aš panašiai galvoju kaip ir Nyčė. Supratau. Man patiko dar vienas eilėraštis, dar tu paruoš dar kitų, noriu pasakyti, kuo daugiau iš poezijos ir prozos almanacho vienybės dvelksmas, kur irgi yra jos eilėraštis gėrio sėkla. Pasiekime mes gėrio sėklą, žmonės. Tegul jie auga kiekvienoj širdy, tegul jie stiebėsi aukštyn, keroja ir tiesuspindi netgi iš toli. Tegul jos žiedas niekad nenuvysta, laiskleidžia kvapą, jaust jį širdimi. O jeigu žiedlapis taiga nukristų, laineša vėja jį, toli, toli. Atskridę žiedlapis laineša meilę, tegul pajus ją kiekviena širdis, kartu su jie te atkeliaus ir laimė, ir mūsų visus kasdieną aplankys. Lai gėrio žiedlapiai vis krenta, krenta. Ir te pasaulis vėl kitaip nušvis. Čia nebebus nei sielvarto, nei skausmo. Tik plaks, kilni, tauri, gera širdis. Va, kaip gražu. Dabar tu, Astutė? Na, aš, kadangi gyvenu Lietuvoj, esu lietuvė, nu, skaitau save ir Lietuvos patriotė. Teko dirbti ir Vokietijoje, bet vis tik grįžti į Lietuvą. Tai ta šalis kažkaip man vis tik yra brangi. Ir Lietuvos šimtmečio proga sukūriau akrostiką. O tikriausiai žinot, kas yra akrostikas, kad iš tų pirmų eilučių susideda pavadinimas. Dovana Lietuvai. Dovanoju tau dainą, brangi Lietuva. O šie Baltijos jūra kels į aukštį bangą. Vieversėliai išgirdę ją čiulbės kasdieną. Atsiliep žalios pievos ir dainuos Lietuva. Net ir pylimas senas, pievų gėlės kalva. Atkartos tavo vardą. Lietuva, Lietuva, Lietuva. Tarsi saulės geltona šviesa. Išliuliuota melsvų debesėlių dukra. Ežerų žydros akys, laukų žaluma, tai gimtinė mana ir todėl man miela. Užrašysiu ant smėlio, brangi Lietuva, vėjas perskaitys laišką, neši tolį audra. Atsilieps kopų pušys, suskambės jų daina ir raidės tavo vardas, Lietuva, Lietuva. Labai gražu. Labai gražu. O tu eilėraščius rašai naktimi, nes visi dar dienų būni ir koncert, būni darbi savo, būni paskui vėl važiuoji repetuoji kažkur, dar savo noriauji ir kada tu spėjai parašyti? Dažniausiai eilėraščius rašau vasarą. Kai jau išvažiuoju į gamtą, tai tas sąlytis su gamta ir tada tu mokytoja jaunė, tiesa, mokytoja dirbi. Aš dirbu auklėtoje. Pailgintos darbo dienos grupės auklėtoje ir dirbu specialių poreikių mokinių lavinamojoje klasėje.
Ai, mhm. Bet dabar tokį nuo 2015 įgijau, kaip aš sakau, naują statusą. Laisvoji mokytoja. Mhm. Ai, tai, ne, tai yra neformaliojo vaikų švietimo programos, kurias finansuoja Alytaus miesto savivaldybė. Ir tai yra Europos dabar projektas. Ir mes ten organizuojame neformalų vaikų švietimą. Tai aš vedu dvi neformalio vaikų švietimo programas. Menas kaip terapija, kur naudoju tą magistro studijose įgytas žinias. Ir judėk ir būk sveikas. Tai ten mes su vaikais judam, sportuojam, vaikščiam po miškus ir tada mes stengiamės išlikti sveikais. Nu, jo, tavo patirtis tai, labiau cinka. Tiesiog aš pati noriu būti sveika, bet man bus neįdomu, jeigu aplink mane žmonės sergantys. Tai aš stengiuosi ir juos išmokyti gyventi sveikai. Aišku, ne visi manęs klauso. Ne, nu ko aš nes turi man savi patikrinti, ar reikia man šito, ar nereikia. Cikap ir aš, ar man reikia šitie, ar man nereikia, ar man vis tik reikia mėsos. Cik ko aš nes savo. O aš žinau, kad tu su vaikais dar esi sukūrus ir pastačius daug, nedaug, bet nežinau, kiek vaidi, spektaklių, kaip pasakyti, muzikinių, tiesa? Taip, tai mes esam su vaikais pastatę apie... Kažkur apie 10 spektaklių. Tai aš turėjau irgi dramos būrelį, kuriame kartu. Tai dar nuo 2015 irgi buvo dar ta neformalų švietimo programa integruota. Dramos būrelis, kuriame kartu, kodėl integruota? Todėl, kad norėjau, kad spec poreikių vaikai bendrautų kartu su bendro ugdymo mokiniais. Tai vat, tais metais 2015, kai pradėjau dirbti, tai aš iš pradžių sukūriau 5 programas. Tai viena programa buvo Būkim savanoriais, kita programa Dramos būrelis, kuriame kartu, ansamblis Žiburėlis, kur vaikai dainavo, muzikavo irgi kartu. Ir jie tekė su mokiniais kartu koncertuoti ir su Putino choru. Tai va, tai tokia patirtis labai įdomi vaikams. Ir ta integracija, žinoma, vyksta, kad vieni su kitais bendrauja, jie išmoksta priimti vieni kitus, išmoksta padėti vieni kitiems. Iš tikrųjų, nauda yra ir vieniems, ir kitiems vaikams. Nu taip bus. Ir dar priminėjai savo muzikinius gebėjimus, tu mums pažadėjai, kad dar padainuosi savo studijoje gyvai, pas mane trobojai. Kokių dar dainų padainuotai mumim? Na, galbūt... Paskutinė, kokia nori. Kurta, ar ne? Tai, kaip aš sakau, balansavom ant pasaulio krašto, ar ne? Kai sužinojom apie tą mamos pačią sunkiausią lygą ir atrodė, kad sėdėm ant pasaulio krašto, ar nukrisim, ar išgyvensim. Nu, galvoju, nu, aš gal dar išgyvensiu, bet mama ar nukris, ar ne? Nežinau. Tai va. Tai gimė tokia daina vieną kartą važiuojant iš Vilniaus, ant pasaulio krašto. Paklausyk. Aš sėdžiu ant pasaulio krašto, daugiau ten niekas nebevaikšto, tik kelia gaubinti migla ir žemė mėganti tyla. Tyla miegojo ir sapnavo, kad saulė ratais atvažiavo, bet vos pabudusi suprato, kad jos visai čia nesimato. Svajonė tai mana, svajonė skrisk laisva, svajonė tai mana. Svajonė skrisk laisva. Aš sėdžiu ant pasaulio krašto ir laukiu nors trumpučio laiško, bet kas tą laišką parašys, nebent tik vėjas pėtsekys. Lietus kuždėjo, bet neaiškiai jis bandė perskaityti laišką, bet jį sugavo tirštas rūkas, paliko pilkas atvirukas. Svajonė tai mana, svajonė skrisk laisva. Svajonė tai mana, svajonė skrisk laisva.
Tu skrisk laiškelį per pasaulį ir pasigavęs ryto saulę, nuneški į pasaulio kraštą, atneš svajonė maustą raštą. Svajonė tai mana, svajonė skrisk laisva. Svajonė tai mana, svajonė skrisk laisva. Ačiū, labai gražus stilė. O tu muzikos irgi mokinais kažkur? Iš tikrųjų, aš muzikinio išsilavinimo tokio kaip ir neturiu. Muzikos mokyklos irgi nesmokinai. Mane vaikystėje buvo trinkę į muzikos mokyklą, į smuiko klasę, dėl to, kad mano labai gera klausa buvo. Tai, bet aišku, geriausia. Tėvai negalėjo vežioti, neturėjo galimybės, kad gyvename kaime. Nu, taip. Kas mane tai ten privežios? Taip. Paskui aš savo dukrą vežiau pati į muzikos mokyklą, tai žinau, ką tai reiškia. Ir kiek aš ten būdavau, ir kiek su ja teko ir koncertus vežinėti, ir visur. Ir jinai irgi pabaigė chorinį dainavimą ir fortepijoną. Tai va, o aš vaikystėje, mano brolis rado, tiesiog šiukšlyne rado tokį sugedusį elektroninį pianinuką. Nu, mes aišku jau ten apie pianinus net svajoti negalėjom, tais laikais dar, tai ten kur ten. Nu ir ką, o mano brolis gi labai geras meistras ir dabar televizorius ir techniką visokią remontuoja. Bet jau tada jisai kaip žingeidus vaikas, jis tą pianinuką paėmė ir sutaisė elektroninį. O jau mano laimė kokia, perbrauki ten per tą... Groja. Groja. Ir buvo, atsimenu, trys melodijos. Tai ta vienas galubovarčiaika, načinai cirika, viena šita, paskui šita jaidrajų, na, garmoškė, šita. Jo, anučiesų laikų. Jo. Ir paskui dar viena te visas šviesa saulė, man atrodo. Hmm. Nu va, nu ir aš būdavo perbraukiu. Aha, gerai skamba, čia gerai skamba. Bet paskui man pasidarė nebeįdomu, kad aš perbraukiu ir viskas gatavo. Nu, kaip sako, nu, kai neįdomu, kai jam gatavo viskas. Nu, ne pats graini. Tai tada aš po ten braukiu po vieną mygtuką ir ieškau ant klaviatūros, kur ten surasti tas pačias natas, kad aš pati galėčiau pagroti. Tai va, tokia... Kaip sako, mano savo mokslė buvo. Bet aš manau, kad jau to stulė, kiek gavus muzikinio gebėjimų iš mūsų nuostabios Danutės Plytnikinės ir iš gerbiamo Jurkonio, tai jau tikrai tau Dainavos kolektyvė gana tiesa. Dar tiesa plūtinigi, dar tu dainavo. Nu, vienu žodžiu. Čia moteriškė visą pusiškai, taip aš nesužinojau, iš kur jį turi tiek daug česo, bet aš savo česo jau beveik neturiu, buvau beveik visai baigęs mano laida. Tai dar, Astulė, tu dar paskaityk mums kažkų, ko norėjai pasakys, bet mes abis vienespėjom. Išgirs, ar tavo naujesnį eilėrašį, ar tų kitų kūrinį, kur tu pasiruošus naujai padainuos. Ką tu nutarsi? Tai dabar galvoju. Galėčiau ir dainuoti ir visą kitą, bet galvoju, pradėjom nuo mamos, dar nu, ir pabaikim mama. Gerai. Motinos meilė. Kai saulė pakyla ir apšviečia žemę, taip motinos meilė į tiesą mus veda. Kai lietus palyja ir žemę pagirdo, taip motinos meilė visus mus pripildo. Kai paukščiai parskridę pavasarį kviečia, taip žodžiai motulės mūsų širdį paliečia. Kaip skamba pokloni giesmė vieversėlio, taip džiugina širdį daina motinėlis. Kai žydi prie kelio alyvos ir gėlis, taip spindi ir akys mielos motinėlis. Kaip žiba padangiai mažytė žvaigždelė, taip motinos meilė mum nušviečia kelią. Kai ilsis prie kelio maži akmenėliai, mum širdį ramina miela motinėlė. Tad ačiū, mamytė. Tariu iš širdies, už mums dovanotus žodžius išminties. Labai graži padėka mamai. Aš vis randu dar iš toje knygoje dainuoju dainavai, kad yra daina Krinta snaigės, žodžiai Astos Galbogienės, muzika Jono Šukio, daina Žmogui reikia žmogaus, žodžiai Astos Galbogienės, muzika Stasio Liupkevičiaus. Tai yra dainų parašyta tavo eilėrašiais, tiesa? Taip, amžinatilsi maestro Jonas Šukys,
sukūrė dainą, bet labai gaila, kad aš tos dainos, kaip jinai skambėjo, taip ir neišgirdau, nes... Neišliko natų? Natos tai išliko, yra va, dainynė šitam, bet tiesiog jisai kaip brodavo gitarą, tai tikrai nuostabiai viskas skambėjo ir taip jau gavosi, kad aš tos dainos taip ir neišgirdau, nes teko išlydėti į Anapilį. Ir dar viena mano pačios sukurta ir melodija, ir muzika, ir žodžiai. Mano dainava, tai amžinatilsi choro vadovas Jonas Pavilonis irgi parašė aranžuotę ir mes kartu su Putino choru atlikom. Labai smagu, kai visi dainuoja tavo kūrinį. Labai tiesa. Smagu, iš tikrųjų, labai. Geras jausmas toksai. Neįsivaizduoju, kokis jausmas, bet jei kas nor dainuot mano kūno, nu. Jau tai man dievulis nedavė, viskas gerai. Aš tu, tai dar padainuo, gal dar tų, kur buvai paskyrus mūsų ir mes jau visi atsisveikysim, bet tikrai čia esu nuvėjom. Dar tu kažkų gražaus turi mum paruošus. Vis gilin ir gilin. Kažkada buvo ežeras, kažkada buvo jūra, o dabar tapo gyvenimo vandenynas, taigi vandenyno gelmėj. Vandenyne plačiam, pavijau besileidžiančią saulę, paskui ją vis nirau. Į gelmių paslaptingą pasaulį, vandenyno gelmėj, visą naktį su ja aš klajojau. Gal atrasiu tenai, ko šioj žemėj lik šiol nežinojau. Pakliuvau tarp jūros burtų, kur nereikia jokių turtų. Užliuliuoja čia ramybė, įvairių spalvų gausybė. Plaukioja ramiai undinės, joms nerūpi piniginės. Čia tarp kriauklių ir koralų, joms nereikia restoranų. Auksa žvynė žuvys nardo ir neklausia tavo vardo. O dugne ropoja krabas, bet ir tas nesako labas. Ir čia prasideda vaikystės pasaka. Bet staiga punulis krabas ėmė ir pasakė labas. Tai stebuklai tai sukurta, tai tikriausiai jūros burtai, jei taip tęsis ir toliau, reikia nerti dar giliau. Tarsi laivas skendau, nugramzdinta gelmių vandenyno, kol gelmėj supratau, kad papuoliau į jūros stichiją ir tada pajutau, kaip širdis ėmė plakti krūtiniai, tolumo išgirdau, tarsi jūra dainuoja lopšinę. Užmiki jūra sapnuose, pabūki sapno gelmėse. Paklausyk jūrą kalbą, kur auksinė žuvys nardo. Jūros daina jos dainuoja, jūros pasaka sapnuoja. Užmiki jūros sapnuose, pabūki sapno gelmėse. Vos tik tai pabudau, neradau pasimetusios saulės, tik dabar supratau, koks klaidus vandenyno pasaulis. Jo platybė melsvoj, tarsi jūro žvaigždė pasiklydus, aš klajojau ilgai, kol sulaukiau be auštančio ryto. Užmiki jūrą sapnuose, pabūki sapno gelmėse. Ačiū, Austulė. Nu man,
Taip, kaip ir sakiau, kad trūko tų 24 valandų, dar reikia 44 valandų, taip ir mums sąstučiais asėmė ir beigės. Tikrai nepristatiau visko apie šitų mūsų rašytojų, savanorį, mokytojų, literatį, muzikos ir dainų autorį, bet na, mes turėsim čiesų, mes dar tikrai pasmatysim. Ačiū labai, Astulė, labai dėkavoju už puikų čiesų, būtų rozu. Na, o jūs, mėly mano žiūrovai, nu dar visai dar žinokit, nešposysiu. Tas namų karantinas, tegul mumiem visiems išeina gerų. Vienoj vietoje ir aš, neturėdama nei balso, nei klausos, visai be supratimo, bet dainuoju. Tai vonioj. Būkit geri, vis tiek jau dar turi čieso. Užrašykit viskų, kų ir jūs vonioj dainuojat. O paskui, aš vėrinu, kad Zievulis duostuoj baigsis viskas šitas, ateisit pas mane į laidų. Gerai? Sutarė. Nuotaikos visiems. Ir va tokių gražių šypsenų, kaip mano viešnia, Asta Galbokienė. Ačiū. Su Dievu.